Jūsų dėmesio į tai, kas Kiddy Tour karaliaus Mindaugo taurės turnyre buvo gražiausia. Penktoji vieta. Neptūnas pusfinalyje neturėjo jokių šansų ir nesulaukė jokios užuojautos iš buvusio savo žaidėjo. Čia Arnas Butkevičius, jo dėjimas iš viršaus įsiveržus į Neptūno komandos teritoriją ir Kazys Maksvytis iškart prašo minutės pertraukėlės. Jis mato, kad jo auklėtiniai labai prastai pradeda ir antrąją mačo dalį reikia daryti šiokias tokias korekcijas. O ketvirtoje vietoje pasigailėjimo jau Arnui Butkevičiui nedemonstruojantis Brendonas Deivisas. Žalgiris gerai greuna ryto derinius ir po to reikia žaisti individualiai vilniečiams. Lieka tik 3 sekundės iki ryto atakos pabaigos. Reiks kažką organizuoti. Trečioji vieta. Donatas Tarolis pamiršo, kad šiemet Siemens arenoje dėjimų konkursas planuotas nebuvo. Neptūnas perskuba iš viršaus. Koks dėjimas nugarai krepšį. Smagu, kad ir žiūrovus pamalojina dėjimų Donatas Tarolis ir dar ne bet kokių. Na ką, mes galime pasveikinti Nenadą Čianaką su pirmoju iškovotu titulu atvykus į Lietuvą. Antroji vieta. Vienas tritaškis, antras tritaškis. Ir Vilniaus rytas sugrįžta atsiimti karaliaus Mindaugo taurės. Ryto ataka Rokas Stipčevičius. Prieš jį lieka Paulius Jankūnas. Atšokęs nuo Paulius Jankūno pataiko. Kroatas bando dar sykį užvesti savo ekipos ir galius. 62-50 iki ryto atakos pabaigos. Vėl su kamuoliu Stipčevičius. Vėl atšoka nuo Paulius Jankūno, kuris buvo... Pirmoji vieta. Finalo MVP jau rungtynių pradžioje įspėjo Deivisą dėl to, kam priklausys šis vakarėlis. Įspūdingas stogas. One less deal from your team if you follow BetSafe LKL on Twitter, Instagram, and YouTube.